Labas vakaras, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, keliame su jumis į Kauno Žalgirio areną. Joje šiandieną Žalgiris priima svečius iš Mažeikio Basket Delamonikas. Sabeckis galintis laikyti kontaktą net ir prieš aukštesnių žaidėjus, tačiau dabar brendimą. Fenerbahce itin daug stengiasi įstumti į kairę pusę, žaisti ne į savo stiprią dešinę, o čia dar viena Basket Delamon klaida ir Žalgirio gynėjas. Iš trijų taškų zonos Lonnie Walkeris ir 11-0. Kauno komanda iš viso yra pelnusi. Sveinas Francisco daunoja kamulį tiesiog komandų ir čia ir pirmieji Mažeikų komandų. Ir Sveinas Francisco iš karto apšvarina ką tik aikštėje pasirodžiusi Mažeikų komandos žaidėja. Čia nuostabi Žalgirio ataka per nugarą Francisco. Neantrajame rungtynių kelinėje Jūzienas gauna savų minučių, Brazdeikės iš trijų taškų zonos ir pataiko Ignas. Kuris išlaikys tokį intensyvumą gynyboje visų rungtynių metų. Čia, na, tiesiog, o vaikyti. Lekavičius. Ir Smailagičius gauna kamuolį baudos aikštelėje. Zenas be abejo turi naudotis tomis progomis Lietuvos krepšinio lygoje. Tuomet gauna minučių, čia perima kamuolį Žalgiris. Brady Menekas iš viršaus. Pameta iš pokrepšio. Ar galima tikrai pastebėti, kad Lietuvos krepšinio lygos rungtynės atmosfera yra pagerėjusi. 35 sekundės iki pertraukos, o Brady Menekas perima dar vieną kamuolį. Ir Brady Menekas. Jau su kamuoliu. Mažeikių klubas iki pat ilgosios pertraukos AJ English'as uždaro. Vičelas. Žaidimas su kamuoliu, Sirvydis. Tranzicija iš trijų taškų zonos ir turi prie antrojo, dabar ir trečią šansą vienos atakos metu. English'as iš vidutinio nuotolio. Galiausiai pavyks. Šios atakos metu taškus. Menekas. Lista. Brady Menekas, AJ English'as. Surkių dviesi greitojo atako ir dabar Mažeikio Basket Delamoutų sprendžia taškus. Čia Francisco Mitchellui. Na reikia Mitchellui pramušti iš trijų taškų zonos, galbūt nustumus tą dangą. Štai dar laukia nemažai. Batalių Eurolygoje. Pasiveik. Lekavičius, handoffas su Smailagičiumi ir dabar jau visi žalgiriečiai yra pelnę taškus. Ir nacionalinėme čempionate. Lekavičiaus lauteris. Dar du Luko Lekavičiaus taškai, na. Kudridaškus pataikė Mažeikio Basket Delamout košmaras. Košmaras! Guobų gatvėje Laurynas Birutis. Mano pralaimėjimas. 46 taškai yra nerezultatyviausias. Rungtynės Jūzienas. Opa, Mantas Jūzienas. Iš trijų taškų zonos. Komanda. Smailagičius. Šudintas varžovas. Alenas Smailagičius. Laukia jie be abejo to šimtojo taško. Ir Laurynas Birutis štai tokią savaciją sukelia ir ant atsarginių žaidėjų solelio ir Žalgirį. Kauniečiams buvo svarbu ir tai padaryti taip, kaip jie padarė šiandien. 101-46. Dedamas jau kamuolys ant žemės, Virginijus Šeškus ir Andrėja Trinkjerį. Spaudžiam rankas vienas kitam.